Sveiki. Septynios aštuoniolika. Žinokit, niekad nemaniau, kad bijosiu atsidaryti telefoną. Tai dabar ką padarysiu? Ką aš dariau šitos keturis mėnesius? Tai jau vakar vloge girdėjot, kad buvau atsijungęs. Bet kad manęs neviliotų atsidarytų žinučių, aš išsijungiu visus notifikationus per settingsus. Visų populiariausių tų appsų notifikationus išjungiau, tai aš niekad nematydavau nei kas man parašė, kada parašė, nežinomybė. Aš net messengerį įsikėliau į skilti fucking money, kad tiesiog net nebūtų pagundos atsidaryti ir pasižiūrėti. Tai žodžiu, einu atsidaryti. Kaip bijau ir net nelabai noriu. Ir reikia atrašyt. Manau, tai bus, nežinau, galit spėti, kiek tai laiko truks viskas, kol atsidarysiu ir perskaitysiu ir atrašysiu Instagramo, Messengerio žinutės, Patreonams. Dėja, Patreonams irgi netrašinėjau, sorry. Bet labai ačiū jums, kad jūs tikėjote manimi ir aš mačiau, Patreonai augo, paskui vėl krito tas visas dėl karo situacija, kaip buvau pasakojęs, bet jo, buvau savo griežtas tikrai, jokių atrašinėjimų. Tai atidarau, leidžiu timelapsą ir kad jums būtų įdomiau, tai paskui, nežinau, šitos dienos pabaigoje ar kitos dienos pabaigoje, kada jau užsibaigsiusi mano atrašinėjimai, su jumis pasidalinsiu gražiausiomis žinutėmis, ką gavau iš žmonių, ką tikrai matau, kad įkvėpiau žmogų. Ir pačiomis baisiausiamis, pikčiausiamis, tai abiejų emocijų pikus pasidalinsiu su jumis, ką žmonės buvo parašę. Vardų neminėsiu, faktas. Tiesiog tas žinutės, kurios buvo emociškiausios ir išteigiamos ir išneigiamos pusės per šitus keturis mėnesius. Manau, jų bus. Tai gerai, nevinioju vatą, važiuojam. Blending in with another crowd. When things go wrong, we'll pass the blame around. 'Cause I can't lie awake for someone else to say. Messengerio žinutėse jau turbūt įpusėjau, gal judu į antrą pusę. Kiek čia valanda praėjo? Daugiau negu valanda. Aš nemaniau, kad žmonės tiek daug TikTokų, ne TikTokų, nu ir TikTokų ir šiaip visokiausių memų prikūrė su manimi. Šitas tai žiaurus. Šiaip turiu ir peroksido buteliuką, tai galėčiau ir tuo užpilti. Ta prasme. Atsakiau visas pagrindinės messenger žinutės, gal kokią pusantros valandos užsukau, nežinau, 100 gal daugiau buvo, sunku pasakyti, bet tada atsidariau requestą. Dar krauna. Kas bus Instagram'e, eina savo, bet kol kas jokios piktos žinutės, keista, jo. Matosi, žmonės parašė, bet po kelionės pradžioje, prie daug laiko vėl parašo, arba visai nerašo, bet nebuvo jokios kol kas piktos žinutės. Kol kas. O gerų žinučių daug tokių smagių, tai sunku net išskirti tokią jau optimistiškiausią, smagiausią, tai kol kas neradau dar tokios. Taip, po 4 valandų atsakinėjimo principe atsakiau visus messengeryje pagrindinis žinutės, su kuriai žmonėm jau buvau prieš tai palaikęs kontaktą, ir requestus. Requestuose buvo ir tenai žmonės pilniau visko klausinėjo arba dėkojo.
Tai gavosi 4 valandos, bet dar liko apie 20 žinučių neatsakyta, nes man jau net Messengeris nebeleidžia išsiųsti žinučių. Tai nežinau dėl ko, gal jie galvoja, kad aš jau kaip robotas. Gali tas būti dalykas. Tai dabar atsidariau tik Instagramo žinutės ir dar tik pagrindinės, be requestų. Aš žinau, kad čia geruoju nesibaigs, jau pusė 12 dienos, pradėjau po 7. Ai, ir kol nepamiršau, tai tik tais vienas pasiūlymas buvo bendradarbiauti komercinis ir porą, du, keli kvietimai į renginukus arba kažkokį laidą. Jo, į renginukus. Tai pakankamai kukliai Messengeri, tai tuom ir džiaugiuosi. Bet Instagramas... Tuoj parodysiu, dabar noriu iki galo nuskrolinti. Draugas tik parašė, gal ir gerai, kad netrašinėjai, nes būtum tik atrašinėjęs, o ne keliavęs. Bet aišku, kai viską darai kiekvieną dieną išėlės, tai kažkaip, nu, natūraliai gaunasi. Bet bendrai suskaičiavus, kiek aš dabar matau žinučių čionais, tai valandom, dienom, laikas skaičiuojasi čionais. O requestų tai dega plus 99. Ta vėliau atsidarysiu skelti. Bet reik varyti miestą, apsipirkti. Negaliu čia tiek sėdėti. So we cross this bridge, remember? Biškį pamėgojau, tai po 7 ar 8 valandų atrašinėjimo žinučių, jau kažkur link 500 žinučių judu. Grįžom į miestą. Šį kartą prisijungė kapitonas. Eisim apsidairyti. Truputį apsipirks. Gal tapkiu vietoj mečečių. Mačičiu. Nu, jau derinam. Yuk tanggung rek mau kayu mau. Hah? Trūksta? 18. Nu ką, nusipirkom mečetės, gavau 20 konkursui, paskui žiūrėsiu dar, jeigu bus vietos bagažė, daugiau nupirksiu. Dabar dar papildomai kažkokio smulkmenėlių. Į molą, čia molai tokie super duper. Ir esmė, kad į kiekvieną molą tu turi praeiti security. Metalo detektorių ir įdedi kuprinę į... ant kaip oro uoste, įdedi į dėžutę, praeina pro skenerį, pro rentgeną, pasižiūri, kas yra. O mano kuprinė pilna mečečių, 20 mečečių. Įdėjau, praskenavo, ok, mister, you ok. Nieko. Tai žodžiu, apsauga nelabai, kam čia reikalinga. Jeigu gali su 20 peiliu įeiti į parduotuvę, lik niekur nieko. Nu, atrodo, čia pasirinkimų yra. Bet atrodo didžiulė parduotuvė. Thank you.
viskas. Apsipirkau lauktuvių. Šiaip labai daug gražių dalykų yra, bet nu, mano ribotas bagažas, tiek talpa, tiek svoris, tai dėja. Būčiau turbūt dar tokius pačius du maišus pripirkęs. Čia mano silpnybė. Lauktuvės, suvenyrai visokiausi mano silpnybė. Aš mėgstu nupirkti žmonėm. Sau tai aš labai simboliškai, va, pakabuką turiu, turiu marškinėlius ir dar porą smulkmenėlių, akmenukus nuo merapio, man tiek užtenka. Bet smagu kitiem atvežti, bet, nu, gal padarysim. Ir tai jau pakankamai normaliai apipirkau. Dabar bus reikės viską sukrauti. Tik aš įgavusi, šitoje parduotuvėje išleidau 3,2 milijono už mačetės, kurias jums padovanosiu, išleidau 1 milijoną. Tai milijonas yra 6 eurų. Jo, tai 200 kem, apie 205 eurus išleidau bendrai. Čianai, Džakarta, dar biški vieno kitoje šventykloje kelionės eigoje buvau nupirkęs magnetuko, tai irgi dar susidėjo. Nu, nedažnai Indoneziją priskraidai, tai kažkaip norisi parsivežti. Kiekvienam savo turbūt vieni investuoja keliavime į kažkokį, nežinau, hotelį, viešbutį, maistą. Aš galiu valgyti tuną, miegu palapiniai pusę metų, miegu, jeigu hotelėse, taigi dažnai ne pačiose geriausiose, arba iš jūsų ten kažką. Nu, žodžiu, šitose vietose galiu nieko net neišleisti arba gyventi tragiškiausiam sąlygom, bet lauktuvėm aš galiu išleisti kelis šimtus eurų kažkaip. Kiekvienam savo turbūt skirtingai. Viskas, važiuojam namo, atgal, tai turėsiu ir Vytautui lauktuvių. Tais ne iš Čianais, o iš Lietuvos siuntinuką. Atsidėkotų už visą tą mano manęs priglaudimą visus tris kartus po pirmo karantino, tada po Sumatros visos ir dabar. Tris kartus aš jau pas Vytautą, tai tikrai reik žmogų atsidėkot. Labai man pagelbėjo visą kame. Na, o sakiau, kad atrinksiu smagiausius ir pikčiausius komentarus. Tai labai sudėtinga iš tiesų, nes labai daug teigiamų komentarų, principe 99% teigiami komentarai ir tik tais gal 2, gal 3 buvo net nepikti tokie, gal biškiai pasipiktinę žmonės tenais dėl keletos dalykų, bet bendrai tai wow. O aš jau atsakiau kelis šimtus žinučių tiek Messengeri, tiek Instagrame. Bet dar iki finišo toli. Važiuos traukinukas ir lėksim. Dabar aš matau save iš kitos perspektyvos. Kažkas taip sėdėdavo mašinoj, kažkas taip sėdėdavo ant motorolerio, o už to motorolerio aš sėdėdavo ant savo dviračio. Jo. Dexterį. Aš irgi į Dexterio tematiką. Dexterio tematiką man reikia sutalpinti 20 mačečių. Bum. Jo, tai bičiuliai, kaip ir minėjau, 90 tūkstančių proga dariau konkursą, kad 10 žmonių iš mano YouTube'o, tie, kurie prenumeruoja mano YouTube'o, laimės atsitiktinumo dėka, tiesiog išrenkant komentarą. Ir 10 žmonių iš mano Patreon'o, irgi atsitiktinai išrenkant, laimės po mačetę. Tai iš viso 20 žmonių, 20 mačečių. Tai rytoj turbūt, šiandien jau
biškį taip užsivėlinom, rytoj bus irgi gan tokia įdomesnė diena, nes dar planavau šiandien tiesą papasakoti apie visą biudžetą susiskaičiavęs, bet to dar nespėjau padaryti. Nu, labai daug atrašinėjimų iš tiesų čia atėmė laiko ir dar esu tik trečdalyje. Bet rytoj važiuojam pas Vytautą į darbą ir ten pafilmuosim truputį lėktuvų. Lėktuvų, tai bus įdomu, angare. Jo, ir paskui gal biškai bus to laisvo laiko, tai bandysiu išrinkti tuos laiminguosius. Iš to video, atrenkant komentarus, random tvarka, iš to video, kur padariau 90 tūkstančių prenumeratorių progą. Tai buvo maždaug 3,5 mėnesio atgal. Tie, kurie žiūri, tai atsimenat, kai buvau Sumatroje, ant pakrantės, dar parodžiau, kad va štai va tokias mečetės laimės. 10 žmonių iš YouTube'o, 10 iš Patreon'o. Tai iš tų va komentarų išrinksiu. Tai ten sąlygos buvo labai paprastos, kas prenumeruoja mano kanalą ir kas parašė komentarą. Tai rytoj, manau, padarysiu atranką ir paskelbsiu vardus pavardės. Tai paskui tikiuosi, tie žmonės su manim susisieks. Aš peilius atsiskraidinu į Lietuvą ir kiekvienam išsiųsiu per paštomatą. Jo, tai dabar reikės man tuos peilius mačetės sudėlioti į bagažą, o ant viršaus savo kitus rakandus. Ir turi tai neviršyti 30 kg. Tai manau bus geriausia taip dėti ant dugno pradžiai juos. Dadam, nu, pagal mano paskaičiavimus, mano mečetė ir plus 20, tai viena mečetė apie 400 gramų, tai kažkas turėtų būti apie 8, biški virš 8 kg šitas turinys, tada reikia sukišti visą likusį dar čianais. Miegot reikia, hebra, miegot, bet reikia dar žinutės atrašyti. Jos nesibaigė. Manau, bus kažkas link tūkstančio žinučių bendroje sumoje. Jo, dar rytoj bus darbelio. Daug iš čia man prikepėti informacijos per tuos 5 mėnesius. Jo, bet ką, smagu. Smagu, gerai. Iki rytojus bus šito įdomesnė gal diena po lėktuvus. Nu, sakė, nedidelis angaras, bet vis tiek kažkas įdomiau. Tai, čiau. Thank you.